Vasario 4 dieną yra minima pasaulinė kovos su vėžiu diena. Nacionalinio vėžio instituto direktorė Sonata Jarmalaitė atskleidė, jog šios dienos pagrindinis tikslas yra kalbėti apie ligą ir solidarizuoti su sergančiaisiais. Kiekvienais metais ta diena jinai turi tam tikrą šūkį. Tai anksčiau tai buvo šūkis aš esu, mes esame, tai tarsi kartu visi palaikome sergančiuosius. Na, o jau šiais metais yra ir praeitais metais šūkis skambėjo taip, aš esu, aš būsiu. Tai yra toksai vilties šūkis, kad vis tik vėžys, sunki liga, bet nėra mirties nuosprendis. Lietuvoje kiekvienais metais vėžio diagnozė išgirsta maždaug 18 tūkstančių žmonių. Šiuo metu visoje šalyje iš viso vėžių serga 110 tūkstančių asmenų. Kažkur tai apie trečdalis jų su šita diagnoze, su šita liga gyvena 10 ir daugiau metų. Tai yra ženklus pokytis, nes anksčiau ta proporcija žmonių išgyvenančių daugiau negu 10 metų buvo labai nedidelė. Tai pokyčiai akivaizdus. Nacionalinio vėžio instituto direktorė atskleidė, kiekvienais metais sergamumas vėžiu didėja po beveik 1%. Tai nėra bloga žinia, nes skaičius didėja dėl gerėjančios diagnostikos, dėl ankstyvos diagnostikos ir mes vis daugiau onkologinių susirgimų nustatome ankstyvose stadijose. O kitas rodiklis, mirčių skaičius nuo vėžio, jisai mažėja po truputėlį. Ir tai yra tikrai džiuginanti situacija ir praktiškai tos pačios tendencijos yra ir Europoje, ir daug kur pasaulyje. Lietuvoje dažniausias vyrų onkologinis susirgimas yra prostatos vėžys. Mes paskutinius duomenis tokius išanalizuotus apibendrintus turim 2015 metų. Tai šitos lygos atveju buvo nustatyta netoli 3 tūkstančių per vienerius metus. Tuo tarpu moterų tarpe dažniausia onkologinė liga yra krūties vėžys. Taip pat dažnai sergama odos vėžių Lietuvoje. Bene didžiausių mirtingumų pasižyminti onkologinė liga yra plaučių vėžys. Mes jo nustatome virš 1000 šiek tiek, bet mirčių skaičius jisai dominuoja ir didžiausias tarp visų onkologinių ligų. Taip pat skrandžio storžarnės vėžys yra gan dažnas Lietuvoje. Sonata Jarmalaitė teigia, jog pagrindiniai vėžį išduodantys simptomai yra kitomis ligomis nepaaiškinamas silpnumas arba neaukšta temperatūra. Priklausomai nuo lokalizacijos, tai gali būti odos pakitimai, tai gali būti susidarę kažkokie tai dariniai neaiškus, tai gali būti kraujavimas iš žarnyno, na ir panašus jau tokie specifiniai reiškiniai. Prevencinės programos padeda nustatyti ankstyvą vėžio diagnozę. Dalyvavimas nėra labai didelis, aišku, problemų buvo dabar karantino metu, kada tos prevencinės programos iš dalies buvo ir sustoja. Tai šiuo metu onkologai labai ragina visus prisiminti prevencinės programas ir šeimos gydytojus kviesti pasitikrinti, nuo piliečius aktyviai jose dalyvauti. Pasak Nacionalinio vėžio instituto direktorės, ankstyva diagnozė yra raktas į ilgesnį gyvenimą. Ankstyvose stadijose nustatytas vėžys tai yra gan gerai pagydoma liga ir virš 90% ankstyvųjų stadijų navikų pacientai išgyveno daugiau negu 10 metų ir tikrai pasveiksta, bet kai liga nustatoma pažengusiose stadijose, tuomet jau iš tikrųjų gydymas tampa labai sudėtingas ir tenka praeiti daugybę etapų onkologinės ligos gydymo. Tai tiek pačiam pacientui tai yra iš tikrųjų invalidizuojančios procedūros. Na ir kartu tai yra didžiuliai kaštai ir nedarbingumas ir panašiai. Žmonės šiais laikais ramiau reaguoja išgirdę vėžio diagnozę. Jeigu anksčiau būdavo klausama, kiek aš gyvensiu, tai dabar dažniau klausama, ar aš galėsiu dirbti toliau, ar aš galėsiu sportuoti, ar aš galėsiu kurti šeimą, susilaukti vaikų. Ir tikrai daugeliu tų klausimų atsakymai yra gan pozityvus. Nacionalinio vėžio instituto direktoriai tikino, jog vėžio diagnozė priverčia žmonės pakeisti požiūrį į gyvenimą. Išgirdę diagnozę, jeigu tai būna plaučių vėžys neretas, atsisako žalingo įpročio metą rūkyti. Vėliau peržiūrima, ar tikrai sveika buvo gyvensena ir pradedama sveikiau maitintis.
Tai be abejo, raginčiau tą daryti sveikuosius žmonės ir sveikai gyventi, būti fiziškai aktyviem, nes tiek viršsvoris, tiek daug mėsos vartojimas, nejudrus gyvenimas, visa tai yra rizikos veiksniai, kurie gali sukelti vėžį. Sonata ir Malaitė pripažino, jog šiais laikais vis dar yra svarbu šviesti visuomenę apie vėžį. Europa susivienijo ir startuoja su nauja kovos su vėžiu programa. Ir ta programa apims visus veiksmus nuo prevencijos, profilaktikos iki geresnio gydymo prieinamumo visoje Europoje. Ir va šitas, reiškia, vienodas paslaugų lygis visoje Europoje, tai labai gražus šūkis yra. Ypač tai yra svarbu mūsų šaliai, kur, sakykime, vaistų prieinamumas modernių, inovatyvių vaistų prieinamumas nėra toks labai geras kaip kitose Europos šalyse. Indrė Grigalevičiūtė, Dzūkijos televizija.